Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačia formatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas, radio centras. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado, ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgauk jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas, radio centras. Gerą vakarą visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. Sveikinamės iš Vilkaviškio. Futsalo lyga ir 10. Turas, antrasis ratas. Įžengiame į žiemos laikotarpį. Šis turas prasidėjo dar rudenį, kuomet Kėdainių United 2-4 pralaimėjo Jonavos Vikingams. Na ir turas jau tęsiasi įžengus į gruodžio mėnesį. Vilkaviškio Bruklinas prieš Mažeikių VIP. Šiandien iš tikrųjų laukia labai įdomios salės futbolo rungtynės. Aš net nebejoju, o aistrų turėsime tikrai nemažai. Šiek tiek vėliau keliausime prie abiejų komandų sudėčių, ten yra, aišku, netekčių. Šiaip Vilkaviškio Bruklinas turbūt norėtų išbraukti lapkričio mėnesį iš savo tvarkarašio. Ten buvo nelaimėtos nei vienerios rungtynės. Paskutinį kartą, kuomet Vilkaviškio Bruklinas žaidė, tai buvo lapkričio 25-oji, namų rungtynės 4-4 buvo sužaista su Akmenės krašto komanda ir iškovotas taškas po 3 pralaimėjimų iš eilės. Tad lapkritis buvo paženklintas vieneriomis lygiosiomis ir 3 pralaimėjimais. Aišku, ir varžovai buvo labai rimti. Čempionas Kauno Žalgiris, Jonavos Vikingai su tomis pačiomis Gargždų pramogomis taip pat lengvo nebuvo, buvo patirtas pralaimėjimas. Na, prieš Akmenės krašto komanda buvo arti pergalės. Deividas Karpavičius po tų rungtynių buvo nusivylęs, kad komandai vis tik nepavyko iškovoti pergalės, nors ekipa likus kelioms minutėms dar pirmavo 4-3, bet ten ir išlyginamasis įvartis buvo įmuštas ir Vilkaviškio Bruklinas iš tikrųjų neteko 2 svarbių ir savo kol kas šio sezono rezultatyviausių žaidėjų. Ignas Raštutis gavo raudoną kortelę tose rungtynėse, nepaisant to, kad buvo pasižymėjęs, bet
vis tik ta raudona kortelė jį šiek tiek išvedė iš rikiuotės ir jo šiandien nebus Vilkaviškio komandos gretose, nebus ir Francisco da Silvos, jis gavo ten taip pat raudoną kortelę, kuomet dvi geltonos pavirto į tą nuobaudą, dėl kurios šis legionierius šiandien rungtyniaus, taigi du žaidėjai, kurie šį sezoną bendrai kartu yra sukombinavę 18 įvarčių, tai yra po 9 kiekvienas, du rezultatyviausi komandos žaidėjai. Ignas Raštutis apskritai pirmose tarpusio rungtynėse prieš Mažeikių komandą, prie tų rungtynių dar taip pat pereisime, sumušė 6 įvarčius, tad šiandien turės reikalų Vilkaviškio komanda, kalbant apie puolimą. Bet komanda žais namuose ir čia iš tikrųjų Vilkaviškio Bruklinas atrodo gerai, čia yra iškovotos dvi pergalės, čia vieną kartą buvo sužaista lygiosiomis ir buvo vienas vienintelis patirtas pralaimėjimas žaidžiant Vilkaviškyje, 2-5 nusileista buvo Jonavos Vikingams. Šių rungtynių dalyviai jūsų dėmesiu, čia matome ir šių rungtynių teisėjų brigadą, Mantas Pomeckis, Mantas Ličkus ir Marius Tubis, teisėjų brigada iš Panevėžio, inspektorius Šarūnas Tamulynas. Taigi, su teisėjais susipažinome, netrukus susipažinsime ir su abiejų komandų sudėtimis. Apie Vilkaviškio Brukliną šiek tiek kalbėjau. Kalbant apie Mažeikių komandą, pas juos situacija yra šiek tiek kita. Jie pradėjo sezoną prasčiau ir reikėjo laiko įsivažiuoti šiai komandai, kuomet spalio mėnesis tikrai nebuvo toks sėkmingas. Per tą mėnesį buvo vos viena pergalė, 3 pralaimėjimai, bet po truputį Mažeikių komanda atrado tą kelią į pergalės, į sėkmingus rezultatus ir paskutinis susitikimas buvo laimėtas net 11-2 ir Karolis Čerba po tų rungtynių sakė, na, kad kažkur Hegelman komandoje logistika nesuveikė ir komandai rungtynės neatkeliavo. Čia Mažeikiai iš tikrųjų sėkmingai pasiekė Vilkaviškį. Ir jeigu taip dėlioti konkrečiai tik Mažeikių miestą ir Vilkaviškį, tai yra tikrai ilgas atstumas, ilgas laiko tarpas nukakti nuo vieno miesto iki kito. Taigi paskutinį savo mačą VIP laimėjo, prieš tai buvo taip patirtas pralaimėjimas prieš Akmenės kraštą ir ten buvo nusileista varžovams 2-8, bet po tų rungtynių išvados buvo padarytos ir kaip minėjo ir vartininkas Karolis sakė, na, kad komanda norėjo reabilituotis ir tą padarė ir iš tikrųjų lapkričio mėnesis VIP komandai buvo įprasmintas dvimis pergalėmis. Vieneriomis lygiosiomis ir buvo patirtas vienas pralaimėjimas. Tą pralaimėjimą jau paminėjau Akmenės kraštui. Šios komandos žaidė ir pirmajame ture, pirmajame rate ir ten rezultatas galbūt nepasako apie įvykius vykusius aikštėje. 9-4 tas rungtynes laimėjo Bruklinas ir iš tikrųjų tai buvo viena iš dviejų Vilkaviškio komandos pergalių žaidžiant išvykoje. Viekšniuose vyko tos rungtynės ir nors atrodo, na, kad 9-4-5 įvarčiai skirtumas, bet ten rungtynės buvo atkaklios, ten Mažeikiai pirmavo, bet visa tai buvo dar pirmajame kelinyje ir tik vėliau jau ten rungtynių pabaigoje Bruklinas primušė įvarčių ir Ignas Raštutis buvo vienas iš tų labiausiai baudusių Mažeikių komanda. Prasidėjo čia šios rungtynės, pirmas kėlinys. Ir galime keliauti prie abiejų komandų penketų. Mažeikių VIP vartininkas, pirmas numeris ir kapitonas Karolis Čirba. Penktas numeris Vladimiras Derendejevas, 11 Aleksandras Lebedevas, 18 Pavelas Smolkovas ir 19 Artur Jukno. Minėjau, kad Vilkaviškio komandoje nėra dviejų rezultatyviausių žaidėjų. Šiandien Mažeikiai taip pat neturi savo rezultatyviausio komandos žaidėjo Edgaro Baranausko. Toks bandymas. Artur Jukno pabandė ir šeimininkai Vilkaviškio Bruklinas. Vartininkas 12 numeris Adamas Vyraitis. 7 numeris Deividas Karpavičius. 8 komandos kapitonas legenda Gintaras Čibirka. 9 Rodrigo Diunė ir 11 Francisco Gustavo. Nepaisant tų visų netekčių, aišku,
jos atsilieps, net nebejojo abejoms komandoms, bet šiandien aistrų bus tikrai ne ką mažiau nei buvo pirmose rungtynėse ir apie tas aistras po tų pirmųjų tarpusio rungtynių kalbėjo. Ir tas pats Ignas Raštutis, tada sumušęs 6 įvarčius, keli iš jų buvo iš savo aikštės pusės. Ir po tų rungtynių Ignas sakė, kad na, rungtynės buvo tikrai emocingos, charakteringos, daug kovos, daug aistrų. Ir turbūt visi taip pat puikiai žinote ir tą incidentą jau vykusi iškart po rungtynių. Šiandien situacija jau yra šiek tiek kita. Vilkaviškio komandos tie legionieriai jau apsiprato. Aišku, vieno šiandien iš jų nėra, bet tada dar buvo sezono pradžia. Rugsėjo 24 vyko tos rungtynės. Ir tada abi komandos tik buvo po truputėlį dar atrandančios save. Bruklinui sezono pradžioje tą sekėsi daryti geriau, Mažeikiams sunkiau, bet dabar situacija yra apsilyginusi, nors čempionate komandas skiria 4 taškai. Vilkaviškio Bruklinas šiuo metu yra 4, Mažeikių komanda yra 7, bet šiandien turi galimybę VIP pergalės atveju pakilti į viršų. Derendejevas, jo perdamas, yra galimybė. Smulkovas buvo su kamuoliu dabar Jukno. Kairė koja ir galiausiai po rikošeto Adamas Vyraitis sugavo kamuolį. Beveik 3 minutės prabėgo. Šeimininkų ataka. Mažeikiai, minėjau, pergalės atveju galėtų palipėti turnyro lentelėje į viršų ir netgi 2 pozicijomis jie galėtų pakelti, bent jau kalbant apie šią dieną. Kėdainių United šiuo metu esantį 6 vietoje savo turo rungtynės jau žaidė ir pralaimėjo, taigi Kėdainiai savo kraičio po 10 turo taškų kraičio nepadidins, liks su 12 taškų. Gargždų Pramogos rytoj žais savasias turo rungtynės. Rytoj Gargždų laukia Vilkai. Čia galimybė šeimininkams. Rodrigo buvo su kamuoliu. Francisco. Gražiai klaidina savo varžovą Domantą Nebilevičių. Legionierius iš Brazilijos. Bet dabar jau VIP atsakymas. Gerai, ten gynyboje sužaidė Mindaugas Kasparas. Dar sugrįžtant prie turnyro lentelės, Gargždų Pramogos, minėjau, žais savasias rungtynės rytoj, 12 taškų turi gargždiškiai. Mažeikiai turi 10, tad jeigu laimėtų, įsidėtų 3 taškus ir turėtų 13. Vilkaviškio Bruklinas negali po šio turo pakilti aukščiau nei dabar užimama 4 vieta, kadangi šiandien Akmenės kraštas esantis 3 vietoje iškovojo pergalę 4-2 prieš Radviliškį. Tada Akmenės krašto komanda turi jau 19 taškų savo sąskaitoje. O aišku, turnyro lentelės viršuje Jonavos Vikingai ir Kauno Žalgiris šiandien iškovojas ir dar vieną jau 10 pergalę, 12-2 sutriuškindamas Kauno rajono Hegelman. Žalgiris turi tiksliau 9 pergalę iškovojo, taip vienas mačas jų buvo nukeltas, būtent su Mažeikiais. Tas 5 turas buvo kiek kuklesnis ir paskutinis 5 turo susitikimas buvo žaidžiamas gruodžio 29. Kauno Žalgiris prieš Mažeikių VIP žais tą dieną. Nepaisant to, kad Bruklinas aukščiau net ir pergalės atveju pakilti negali, bet jiems šiandien reikalingi yra 3 taškai.
visų pirma siekiant nepaleisti toliai į priekį Akmenės krašto ir tuo pačiu siekiant išlaikyti savo ketvirtą vietą, nes ją Bruklino pralaimėjimo atveju galėtų taikytis jau ir Gargždų Pramogos. Ilgas perdamas į priekį, ten buvo kontaktas, svečiai liks su kamuliu, vis tik ne. Karoliui Kazukaičiui tenka atsitraukti. Mindaugas Kasparas gražina kamuolį į žaidimą. Kol kas 0-0 sužaidus beveik 5 minučių. Francisco su 7 įvarčiais šiandien išgalinčių žaisti Bruklino žaidėjų. Jis yra rezultatyviausias savo komandoje. O šiaip Vilkaviškio Bruklinas muša daug. Ir tai yra antra pagal rezultatyvumo čempionato komanda. Aišku, nusileidžia jie tik Kauno Žalgiriui, kuris šiandien dar 12 įvarčių porciją sukratė ir iš viso per 9 žaistas rungtynes čempionas turi 78 įvarčius. Bruklinas yra toli nuo šio rezultato, bet su 44 įvarčiais Bruklinas pagal rezultatyvumą yra antras ir vidutiniškai muša po beveik 5 įvarčius. VIP šiek tiek mažiau rezultatyviai rungtyniauja, bet jeigu kalbėsime apie pastarąjį laikotarpį, Mažeikių komanda taip pat muša nemažai, 11 Hegelman vartus. Aišku, ten Hegelman gynyba buvo tokia, kur galėjo smagintis ši Šiaurės Lietuvos komanda. Prieš tai buvo ir 7 įvarčiai sumušti Gargždų komandai. Aišku, buvo ir tos kol kas vienintelis čempionato nulinės lygiosios 0-0 su Vikingais. Reikno su kamuliu ir pražanga ten Audrius Brokas prasižengia pirmoji tokia nuobauda šiandien Audrius buvo mūsų ekranuose na iš tikrųjų šios dvi komandos kažkiek turi panašumų iš tos pusės jog patirties apstu tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Mažeikiai apskritai yra na, pagal amžių vyriausia čempionato komanda ir šiandien tarkim to pirmo penkieto amžiaus vidurkis kiek daugiau nei 32 metai visos šiandienos sudėties amžiaus vidurkis apskritai yra 33,5. 13 žaidėjų šiandien turi Mažeikiai. Bruklino bendras visų žaidėjų šiandien galinčių žaisti amžiaus vidurkis yra 28, bet ten yra, aišku, Gintaras Čibirka, kuriam jau 45. Derendejevas. Jo perdamas į kraštą, pavojinga ataka ir čia galėjo būti pelnytas pirmas įvartis. Šiek tiek ir pasisekė Vilkaviškio Bruklinui. Pirmas kelinys po truputėlį įsibėgėja. Derendejevas. Jo bandymas yra blokuojamas. Na, iš tikrųjų, beje, šiandien galima pasidžiaugti, atskriejo puikios žinios iš UEFA būstinės. Buvo paskelta, jog 2026 metų Europos salės futbolo čempionatas vyks mūsų šalyje, taip pat kartu ir Latvijoje. Ir iš tikrųjų tai yra labai didelis laimėjimas. Mūsų šaliai ir salės futbolo augimui čia bus kortelė ir ta kortelė yra rodoma Deividui Karpavičiui. Dar kartelį stebėme šią situaciją. Deivido kovo prieš Artūro ir galiausiai pralaimėjęs Deividas vėliau prasižengia. Yeah.
Bruklino komanda. Turi jau dvi pražangas, Vladimiras Derendejevas prie kamulio. Ir Adamas Vyraitis. Sulaukia kartu su komandos draugais aplaudismentų tribūnose. Ir tokia ataka, bei puikus įvartis. Smūkis galvo ir Deividas Karpavičius. Nepaisant to, jog ką tik buvo baustas geltono kortele, iškart praktiškai po to epizodo sulaukia puikaus komandos draugo perdavimo. Stebėkime šią situaciją. Komandos kapitonas Audrius Brokas ir Deividas Karpavičius kyšteli galvą ir pelno savo ketvirtą įvartį šiame sezone. 1-0 Vilkaviškio komanda veržėsi į priekį ir jeigu sugrįžime į pirmąjį turą, ten pirmieji pasižymėjo Mažeikiai, bet tada pralaimėjo, tada šis įvartis taip pat dar tikrai neuždaro galimybių Mažeikiams, bet Bruklinas dabar yra pirmaujančioje pozicijoje. Rodrigo, niekas neleidžia jam atlikti smūgio. Atgal. Pirka į priekį. Arturui Ichno perima kamulį, gali būti išlyginamasis įvartis Adamas Vyraitis. Dar kartelį gelbėjo komandą. Na, Ichno ten keliose situacijose sėkmingai sužaidė, perimdamas kamulius. Dar kartelį čia viduryje. Aikštės viduryje. Ichno kamulį perėmė ir vėliau turėjo galimybę. Kol kas visai įdomi pirmoji kėlinio pusė. Nesėkmingas perdamas. Klysta Pavelas Smolkovas. Minėjau, nėra dviejų atakuojančių žaidėjų Bruklino komandoje. Nėra ir Tito Vitkausko, bet pas jį šiek tiek kita situacija ir galima pasveikinti Tito su šeimos pagausėjimu. Derendejevas. Ir tada Ichno. Ir toks bandymas. Na tai, kad už kiek daugiau nei dviejų metų vyks Europos salės futbolo čempionatas Lietuvoje. Tai kažkiek gali paliesti ir kai kuriuos šių rungtynių dalyvius. Šeimininkai su kamuliu. Ir vėlgi ties klaidos riba, perimtas kamuolys Karolis Kazukaitis. Bet pabėgti į priekį nepavyko. Rodrigo. Čia toks bandymas. Kamuolys šalia vartų praskriejo. Ir Karolis Čirba mūsų ekranuose. Įpusėjo pirmas kėlinys. Spalio 28 buvo diena, kuomet Bruklinas iškovojo savo paskutinę pergalę. Tada buvo 8-2. Sutriuškinta Kėdainių komanda. Dabar Bruklinas įžengęs jau į gruodžio mėnesį, tikisi, kad šis mėnesis jiems bus tikrai sėkmingesnis nei praėjęs. Tiesa, gruodis, aišku, bus kiek kuklesnis rungtynių kiekiu, lyginant su kitais mėnesiais. Visai netrukus laukia Bruklino rungtynė savaitės eigoje su Kauno rajono Hegelman komanda. Gruodžio 5 antradienį rungtynės vėlgi čia Vilkaviškyje.
bus gera galimybė Brooklynui iškovoti dar 3 taškus. Hegelman paskutiniu metu pralaimė ir pralaimė dideliais skirtumais. Ir dar vėliau bus už kiek daugiau nei savaitės kitą sekmadienį rungtynės prieš Radviliškio komandą. VIP gruodžio mėnesis bus šiek tiek intensyvesnis, na, bet tas intensyvumas bus tiesiog dėl tos priežasties, jog dar vienerios rungtynės bus sužaistos, kurios turėjo būti sužaistos anksčiau, bet Kauno Žalgiris, aišku, dalyvavo čempionų lygoje ir tą penkto turo mačą sužais su Mažeikiais šių metų pabaigoje. Kiek daugiau nei 9 minutės. Norėtų pražangos visi čia susirinkę, kurie palaiko Vilkaviškio Brooklyną, bet švilpuko nebuvo, galima žaisti toliau, o dabar šiek tiek bus nuramintos emocijos ir bus pasišnekėta su Brooklyno legionieriumi Francisco Gustavo. Pratęs savo puolimą Mažeikių komandą. Domantas Nebelevičius buvo mūsų ekranuose, 6 įvarčiai jo sąskaitoje. Jis yra antras pagal rezultatyvumo komandos žaidėjas, bet šiandien nėra Edgaro Baranausko. Dabar Domantas Nebelevičius yra toje situacijoje, kai jis prasižengė. Pirmoji pražanga svečiams. Esu grįžtant dar į tas pirmasis tarpusavo rungtynes. Ten pirmas kėlinys buvo iš tikrųjų labai įdomus, kai situacija keitėsi į vieną ir į kitą pusę. Dabar taip pat šios rungtynės yra kažkuom panašios. Mažeikių komanda lygina rezultatą. Artur Juchno turėjęs kelias geras progas pirmoje kėlinio pusėje. Galiausiai pasižymi dabar po derendevo gero perdumo. Juchno pabėga ir nuginkluoja Adamą Viraitį 1-1. Rezultatas tampa lygus. Trečias Juchno įvartis šiame sezone. O dabar trečią pražangą gauna Vilkaviškio komanda. Įvarčio autorius dabar buvo su kamuliu. Derendevas. Įvairiais laikotarpiais tiek Juchno, tiek Derendevo, aišku, matėme Lietuvos rinktinėje. Brooklynas, aišku, norėtų savo treneriui padovanoti iš ankstinę gimtadienio dovaną. Mindaugas Grigalevičius minės rytoj savo 42 gimtadienį. Bet tam, kad gimtadienio šventė būtų graži, dar šiandien reikia gero rezultato, jis, na, Brooklynui būtų pergalė. Šiaip, na, Mažeikių ta septinta vieta kažkiek gal net ir neatspindi tikro šios komandos potencialo. Ir iš tikrųjų antrajame rate kažkaip net nebejoju, kad Mažeikiai dar pakils.
po truputėlį kaupėsi tos pražangos tiek pas vienus, tiek pas kitus, bet kol kas dvigubai sparčiau tas pražangas renkasi šeimininkai, kurie dabar yra su kamuliu. Perdamas ten Pečiuliui. Šalia ir Lebedevas. Bus 8 minutės lieka pirmajame kelinyje, kuris kol kas yra paženklintas dviem įvarčiais, tiesa į skirtingus vartus. Dėl tos priežasties turime lygiasias. Mažiai kaip tik vienas iki kol kas šį sezoną baigė rungtynės lygiosiomis. Tos išskirtinės rungtynės Jonavoje prieš Vikingus 0-0. Bruklinas du kartą baigė rungtynės lygiai ir paskutinis kartas buvo visai nesenai prieš Akmenės kraštą. Geros ir įdomios buvo tos rungtynės, vėlgi taip pat daug kovos ir viskas vyko permainingai. Galiausiai Bruklinas rungtynių pabaigoje pirmavo 4-3, bet gavo įvartį ir viskas baigėsi lygiai. Čia dabar Bruklino šansas Francisco ir Karolis Širba. Gesina visus gaistrus. Dar kartelį stebėkime, kaip viskas galėjo po prarasto kamulio greit baigtis praleistų įvarčių. Bet Karolis Širba tiek pirmajame, tiek vėliau antrajame epizode neleido savo komandai vėl atsidurti besivienčių vaidmenyje. Francisco. Arūnas Šteinas po tų pirmųjų sezono rungtynių sakė, na, buvo katastrofa gynyboje. Iš tikrųjų, kažkas panašaus ir buvo, 9 praleisti įvarčiai. Ir kai kurie iš jų, na, praleisti grubiai suklydus gynyboje. Na, aišku, vėlgi, kaip ir minėjau, na, čia gali prisidaryti problemų Mažeikiai. Audrius Brokas ir nepavyko jam pasižymėti, kuomet jau Karolio vartuose nebuvo. Mažeikiai vėl išlipa sausi iš tos situacijos. Nu, grįžtant prie Arūno minčių, na, taip, gynyba nebuvo tose rungtynėse sėkminga, bet aišku, kažkiek tiesiog taip rungtynės susidėliojo, kai buvo 9 praleisti įvarčiai, ten Raštutis, minėjau, mušė ir iš savos aikštės pusės, kuomet Mažeikiai jau rizikavo ir bandė išsigelbėti. Bet, na, iš tikrųjų tada Mažeikių veidas, komandos veidas dar buvo pilnai ir nesusiformavęs. Dabar jau matome, ką gali ta komanda kai kuriuose rungtynėse. Audrius Brokas sugrįžta ir Mažeikiai į gynybą, vėliau ten ir kamulį perimo, o čia ir dar viena geltona kortelė Domantas Nebilevičius. Ne užsidirbo už pražangą aikštės viduryje. Kada geltoną kortelę gavo Deividas Karpavičius, visai netrukus jis įvartį pelnė. Čia dabar, aišku, Bruklinas su kamuliu. Brokas. Tadas Markevičius vėlgi daug kovos, daug gaistrų, jas kažkiek dar paaštrina ir šių rungtynių žiūrovai. Penkias pražangas turi Vilkaviškio Bruklinas. Reikės žaisti šiek tiek atsargiau šeimininkams per likusias kelias minutes, kurios lieka pirmajame kelinyje. Na vėlgi, čia emocijų tikrai netrūksta.
veiksmas ten dabar yra prie tų vartų, kuriuos atakuoja svečiai. Francisco čia rodo, jog už marškinėlių buvo tempiamas. Ne visada net ir pavyksta viską susekti, kas dedasi aikštėje įvairiose vietose. Čia vėlgi Domantas Nebilevičius krenta. Šį kartą be ryškesnių emocijų pliupsnių pasibaigęs epizodas. Pastaruoju metu lėtai tas laikas tiksi. Tadas Markevičius. Stankevičius. Ir Vilkaviškio Bruklinas. Neilgai buvo su kamuliu. Nebilevičiaus bandymas. Praėjusiais metais šios komandos žaidė taip pat, aišku, du kartą reguliariajame sezone. Ir tada rungtynės čia Vilkaviškyje spalio 30-ąją 2022 metų baigėsi lygiosiomis 2-2. Ir įdomus pastebėjimas, jog tada taip pat nebuvo Igno Raštučio, kurio aišku trūksta Bruklinui ir šiandien. Tada Benas Buzevičius pasižymėjo vienu iš įvarčių, bet šiandien ir šio žaidėjo nėra Vilkaviškio ekipoje, yra tada pasižymėjęs Edgaras Stankevičius. Nu, kuomet VIP jau turėjo galimybę žaisti palaikomi savų žiūrovų, mažiai kaip iškovojo pergalę 6-2. Nieko nebuvo, galima žaisti, Derendiajevos į vartininką pataiko. Penkias beje pražangas turi Vilkaviškio Bruklinas. Dabar Mažeikiai su kamuliu. Jukno atgal Derendiajevas. Vėl Jukno. Kol kas pastaruoju metu tik šie du žaidėjai skirstė vienas kitam perdamus ir galiausiai viskas baigėsi Artur bandymu. Dabar jis perima kamulį, vėlgi šansas jam pelnyti ir antrą įvartį. Ir nepavyksta to padaryti Jukno. Dar vienas prarastas kamuolys. Kaip ir kam. Vėl jis su kamuliu. Penki įvarčiai beje šiame sezone. Nepaisant solidaus amžiaus, kaip na, sportininkui. Kėlinys artėja prie pabaigos. Vienas iš geriausių kol kas šių rungtynių žaidėjų yra dabar jūsų ekranuose. Kalbu apie Mažeikių komandos vartininką. Manau, jis taip pat žinia, jog Europos čempionatas vyks ir Lietuvoje priėmė su šypsena ir džiaugsmu. Derendiajevas į kraštą, ten Smulkovas, atgal Jukno, vėl Derendiajevas. Galimybė jam, žaidžia iki galo jis kartu su komandos draugais ir galiausiai viskas baigėsi nesėkmingai. Bei Vilkaviškio Bruklinas pasinaudojo galimybę paprašyti pauzelės kėlinio artėjant prie pabaigos. Yeah.
kiek mažiau nei 3 minutės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos, kol kas rezultatas yra 1-1. Derendejevas. Nu, kol kas turbūt dažniausiai minimos pavardės šiandien. Vėl Derendejevas. Ir dabar jau Karolis Čirba. Jo, perdamas į priekį, tiesiog kamuolys keliauja už aikštės ribų. Svečiai su kamuliu, kurių artimiausiose rungtynėse laukia Radviliškio komandos pasipriešinimas. Čia Mažeikių komanda ilgą laiką kontroliavusi kamuliu paskutiniu metu, pelno įvartį ir išsiveržė į priekį 2-1. Likus kiek daugiau nei 2 minutėms iki pirmo kelnio pabaigos, Mažeikių komanda, nepaisant to, jog praleido pirmoji, muša 2 įvarčius ir dabar jau yra priekyje. Pirmavo jie ir pirmajame tarpusavio mače. Pirmauja čia dabar ir šiandien ir turi labai geras galimybės laimėti pirmą kėlinį. Markevičius. Čirba. Nuo į priekį. Galimybė Mažeikiams dar padidinti pranašumą. Markevičius rodo, jog lietė kamulį ir varžovas, bet teisėjai to nepastebėjo ir buvo kitos nuomonės. Bruklinui tada atiteko kamulys, dabar jis vėl sugrįžo Mažeikiams. Kol kas tikrai vienos įdomesnių rungtynių šiame ture, kuriame jau 3 rungtynės yra sužaistos. O šiandien šis mačas yra trečiasis per šią dieną. Rytoj 16 valandą Vilniaus kolegijos sporto salėje VGTU Vilkai prieš Gargždų Pramogas laukia. Markevičius ir Brokas. Na, jau pirmajame kelinėje emocijų netrūksta, aš net nebejoju, kad antrajame kelinėje jų bus dar daugiau, ypatingai jeigu rungtynės ir toliau bus atkaklios. Kalbu apie rezultatą. Jukno šalia jo ten buvo Rokas Gudelis. Kasparas. Rokas. Edgaras Stankevičius kyštelio koja ir tai pagelbėja perimantą kamulį, bet Jukno liečia kamulį ranka, nors pats gal ir nenorėtų sutikti su tokiu teisėjo sprendimu, bet buvo matyti, jog kažkiek savo padėjo su ranka Jukno. Kasparas praeina Stankevičių, bet perdamas ten Gudeliui nepraėjo. Ir dar viena užgiausiasi Bruklino ataka. Dabar grubiai klysta VIP komanda, galimybė padaryti 2-2 Deividui Karpavičiui.
pusę minutės. Šiandien klaidų netrūksta, kalbant apie abiejų komandų žaidimą. Nepavyko iš pirmo karto sėkmingai žaisti kamuolio Mažeikiams. Dabar bandymas kur kas sėkmingesnis. 22 dabar sekundės lieka. Derindėjavas. Į priekį ten kovojo ir Jukno. O dabar Bruklino atsakymas. Kasparo geras perdamas ir Deividui Karpavičiui. Šiek tiek pabėgo kamuolys nuo kojos. Bet Mindaugo perdamas tikrai buvo neblogas. Čia paskutinės sekundės. Bando dar kažką išspausti šiame kelinėje šeimininkai, bet panašu, jog teks pripažinti varžovų pranašumą. Po pirmo kelinio taip ir yra. Mažeikių komanda nepaisant to, jog pirmoji praleido, bet vėliau sugebėjo atsakyti dviem įvarčiais. Tad po pirmo kelinio Mažeikių VIP šiose turo rungtynėse 2-1 pirmauja prieš Vilkaviškio Brukliną, dabar pertrauka. Ir po jos aistroms nurimums vėl šiek tiek atsigavus pratesime šios rungtynės, dabar šiek tiek atsipūskime. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas, paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas.
Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas radio centras. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport kazino, kortų lošimai, stalo lošimai, kauliukų lošimai, lošimo automatai, lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Individualių futbolo treniruočių revoliucija jau Kaune. Treniruokė su pažangiausiu futbolo inventoriumi. Smulkesnės informacijas ieškokite ibra.lt svetainėje. Ibra Modern Training. Mes esame jūsų komandoje. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Top Sport pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport lažybos. Ruletė, stalo lošimai, kortų lošimai, lošimo automatai, nuotoliniai lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
futsalo lygą. Jūsų dėmesiu ir toliau baigėsi pertrauka tarp pirmojo ir antrojo kelnio ir laukiame antros mačo dalies. Vilkaviškio Bruklinas kol kas pralaimi 1-2 rungtynėse prieš Mažeikių VIP. Na ir jeigu sugrįžtant dar trumpam į pirmo kelnio svarbiausius epizodus, na iš tikrųjų pirmąjį įvartį pelnė šeimininkai, kuomet Deividas Karpavičius gražios atakos metu smūgių galvo nukreipė kamuolį į vartus ir pelnė savo ketvirtąjį sezono įvartį, bet nepaisant to, jog Bruklinas pirmieji pasižymėjo ir pirmavo, vėliau Mažeikiai sugebėjo pasižymėti du kartus ir išsiveržti į priekį. Artur Jukno buvo pirmojo Mažeikių komandos įvarčio autorius, iš tikrųjų žaidėjas, kuris jau dar kuomet ir nebuvo pasižymėjęs, turėjo kelias geras galimybes, kuomet varžovai klydo. Jukno turėjo keletą tikrai neblogų šansų, galiausiai viskas baigėsi tuom, jog Jukno pasižymėjo po Derendevo perdamo ir išlygino rezultatą, nu, o pirmo kėlinio pabaigoje ten kažkiek gal ir pasisekė Mažeikiams, bet vėlgi sekasi turbūt geriausiams ir tos sėkmės reikia nusipelnyti ir Aleksandras Lebedevas pasižymėjo kėlinio pabaigoje, jeigu Jukno tai buvo, kuomet jis pelnė trečias jo sezono įvartis, tai Lebedevui antras ir tai buvo ir antras VIP komandos įvartis šiose rungtynėse, tad Mažeikių komanda yra priekyje. Po pirmo kelnio 2-1 buvo parodytos dvi geltonos kortelės Deividui Karpavičiui iš pradžių. Buvo parodyta geltono kortelė, o vėliau ir Domantui Nebilevičiui, jau VIP komandos nariui. Pusę minutės prabėgo antrajame kelinyje. Deividas Karpavičius, Gintaras Čibirka, Francisco ir Rodrigo yra tame penkete, vartuose 12 numeris Adamas Vieraitis ir Mažeikių komanda, Derendevas, Jukno, Lebedevas, taip pat Smolkovas ir vartininkas Karolis Čirba. Karpavičius. Jukno vėl ieško perimto kamuolio ir jį suranda. Šį kartą jau gal nebuvo tokia gera galimybė, kaip tarkim pirmajame kelinyje, kuomet varžovai atsikirsdavo. Bruklinas taip pat turėjo keletą gerų pabėgimų į priekį ir keletą tikrai gerų šansų, kuomet Karolis Čirba gelbėjo savo komandą, bet didesnę laiko dalį kamuolį pirmajame kelinyje kontroliavo šių rungtynių svečiai. Siekintis įrašyti Bruklinui antrą pralaimėjimą šį sezoną žaidžiant namuose. Bruklinas beje yra vienintelė komanda, kuri Viekšniuose sugebėjo laimėti šį sezoną. VIP namuose žaisdami iškovojo 3 pergalės ir vieną kartą tik pralaimėjo ir tai buvo tas pirmas turas, pirmos rungtynės prieš Vilkaviškio komandą. Na tikrai nėra lengva žaisti Veikšnių salėje. Nelengva, aišku, žaisti ir čia Vilkaviškyje, kadangi salės futbolas čia yra tikrai mylimas. Bruklino komanda taip pat yra mylima ir palaikoma. Derendevo perdamas nutrauktas. Francisco Gustavo tą padarė. 24 metai jam. Šiandien priminsiu, kad abi komandos žaidžia be savo rezultatyviausių šio sezono žaidėjų. Bruklinas neturi net 2. Francisco da Silva ir Ignas Raštutis nerungtyniauja. VIP neturi savo rezultatyviausio žaidėjo Edgaro Baranausko, kuris praėjusiame mače net 6 susmeigė Hegelman komandai. Iš viso Edgaras yra pasižymėjęs 11 sykių ir Raštutis bei Baranauskas kol kas yra vieninteliai žaidėjai, kurie sugebėjo netgi ir po 6 įvarčius šį sezoną pelnyti. Bruklino komandos atsarginiai žaidėjai. Stankevičius, Derendevas, šalia Deividas Karpavičius.
Čia ir vartininkas, tuo pačiu aišku ir komandos kapitonas. Galiausiai Bruklinas pasistengė ir kamuolį perėmė. Galimybė Vilkaviškio komandai surengti pavojingą ataką. Ji dar yra vystoma ir čia galiausiai VIP sėkmingai apsigynė. Edgaras Stankevičius. Ten labai gražiai laviravo su kamuoliu ir taip po truputėlį vis įrėsi į priekį, bet varžovų buvo per daug ir nepavyko vienam apeiti praktiškai visą Bruklino komandą. Svečiai dar savo ataką pratęs. Gražiai žaidžia Derendejevas. Galimybė jam pelnyti ir savo šeštą įvartį šiame sezone. Kol kas to padaryti nepavyksta. VIP komanda siekia pratesti savo sėkmingą atkarpą. Laimėta buvo prieš Jėgelman visai nesenai. Čia dabar reikia grįžti į gynybą ir Karolis Čirba vėl triumfuoja, jis koks užsivedęs. Ir Mažeikių komanda dabar jau pati turi galimybę padidinti pranašumą. Tadas Markevičius. Kartais labai greitai viskas keičiasi. Vienos komandos gerą progą keičia kita aštri situacija jau kito aikštės pusėje. Pečiulis. Adamas Vyraitis. Rodrygo. Derendejevas ten kamuolį perima. Ir keliauja šiek tiek atsipūsti. Sužaidus daugiau nei 3 minutės šiame antrajame kelinyje, kuriame kol kas be pražangų. Pirmajame kelinyje šeimininkai buvo susirinkę 5. Štai nuo ir Derendejevo pokalbis. Na, aišku, dar laiko labai daug lieka, bet manau, kad Rūnas yra kur kas labiau patenkintas šiomis rungtynėmis, nei buvo tas pirmas šių dviejų ekipų susitikimas. Dabar yra pirmoji pražanga. Valas Smulkovas. Dar kartelį matysime tą epizodą, kuriame jis prasižengė. Šansas Bruklinui, kuris jau pakankamai ilgą laiką žaidžia be pergalių. Minėjau apie tą nesėkmingą lapkričio mėnesį. Pažiūrėkime, kuom baigsis šis epizodas. Francisco įsibėgėja. Ir Mažeikiai apsigina. Na, bet kalbant apie Bruklino pozityvą iš to nesėkmingo mėnesio, mėnesis prasidėjo 1-6 pralaimėjimu Kauno Žalgiriui, vėliau buvo 2-5 prieš Vikingus, 3-4 pagal prieš Pramogas. Tada tie pralaimėjimų skirtumai buvo vis mažėjantis. Nebuvo ten šilpuko, galima buvo žaisti toliau. Smulkovas šį kartą vėlgi sudalyvavo tame epizode, kur Audrius Brokas buvo šiek tiek kluptelėjęs. Šį kartą jokios pražangos. Francisco perdamas į priekį, Audrius Brokas. Šalia vėl jo Pavelas. Vilkaviškio komandos galimybė. Artūras Pečiulis prie kamuolio. Brokas.
Edgaras Stankevičius žaidžia sėkmingai iš krapšto kamulį. Dviese prieš du ir ten galiausiai Čibirka sustabdo tą epizodą. Buvo užfiksuota pražanga Bruklinui. Kuris dabar perima kamuolį, galimybę. Ginteras gavo gerą perdamą, bet atskubėjo iš karto porą varžovų ir galiausiai sustabdė Bruklino komandos kapitoną. Smulkovas vėl aikštėje. Čia vartininkas, kuris šiandien ne vienas įkį gelbėjo savo komandą. Ir jo komandos draugai turėtų tikrai padėkoti kapitonui už tai, kad ši komanda yra priekyje. Nepaisant to, jog šis kėlinys kol kas, sakyčiau, na, nevyksta galbūt taip, kaip norėtųsi VIP komandai. Bruklinas ieško savųjų šansų pasižymėti. Keturi du šiandien Akmenės kraštas nugalėjo Radviliškį. Kauno Žalgiris 12-2 sutriuškino Hegelman komandą. Na, o antradienį, kuomet šis turas startavo, Kėdainių United 2-4 pralaimėjo Vikingams. Juchno, prieš jį Karpavičius, Derendevas, šalia jo Gudelis. VIP komandai ir toliau atiteks kamuolys. Lebedevos bandė sužaisti su komandos draugu, bet kamuolį prarado. Karpavičius, Brokas. Bruklinas pereina į varžovų aikštės pusę. Brokas prieš jį Smulkovas. Brokas sugeba perimti kamuolį būdamas už Derendevo. Čia slysdamas Karolis pasiima kamuolį. Ir dabar jo tolimas perdamas į priekį. Juchno prieš Karpavičių. Budelis. Tam pačiam Deividui ir šio bandymas iš pakankamai aštraus kampo. Nepavyksta 30-mečiui žaidėjui pasižymėti antrą kartą šiandien. Minėjau, kad Bruklinas pagal pelnytus įvarčius yra antras pagal rezultatyvumą čempionate, bet iš kitos pusės Bruklinas labai gausiai mušė įvarčius spalio mėnesį, kuomet komandos rezultatai buvo 4 pergalės, vos vienerios lygiosios, 4-4 su Hegelman, ir per tuos 5 mačius spalio mėnesį Bruklinas sumušė net 34 įvarčius. Lapkritį, kuomet komanda žaidė 4 kartus, per juos buvo pasižymėta vos 10 kartų. Tad iš tikrųjų kardinalus pokytis. Pražanga prieš Derendevo.
VIP komanda priešingai, kuomet spaliai buvo tik viena pergalė. 4 rungtynės, 13 pelnytų įvarčių. Lapkritį 4 rungtynės, 20 sėkmingų bandymų. Na ir iš tikrųjų praktiškai visi tie įvarčiai per dviejas rungtynes buvo sumušti. 11 prieš Hegelman, 7 prieš Gargždus. Markevičius sugrįžta atgal. Karpavičius, Francisco. Jo perdamas į priekį yra nutrauktas Karolis Kazukaitis. Sėkmingai kyštelėjo koją. Dabar sulaukia perdamo iš vartininko. Rodrigo bando kūnų pakovoti su Markevičiumi. Na, dabar turime galimybę vėl matyti, kas gyvyksta. Aikštėje. Pakankamai naujas yra šis Vilkaviškio sporto ir pramogų centras, bet kažkiek yra tų aklųjų zonų, kur nelabai turime galimybę matyti vaizdą. Rodrigo. Jo bandymas ir Karolis Širba. Kreipia kamuolį už galinės linijos. Šansas vėl Brooklynui. Bet tiesiog tenka skėšioti rankomis viskas, ką daro Brooklynas. Šiame kelinėje baigėsi tuom, jog Mažeikiai apsigino, o vėliau dar ir pražanga buvo užfiksuota. Trečioji Brooklynui, vėlgi ši komanda sparčiau renkasi pražangas ir šiame kelinėje. Ir rezultatas laikosi nepakitęs, nepaisant to, jog šiame kelinėje sužaistos 8 minutės. Sužaidus panašiai tiek laiko pirmajame kelinėje, šis vyrukas pasižymėjo, kuomet prasižengė, gavo geltoną kortelę, Mažeikiai neužpuolė, Brooklynas pabėgo į kontrataką ir po gero Audriaus Broko perdomo Karpavičius galvą pasižymėjo. Na, jaučiasi, kad šiandien tiek vieni, tiek kiti neturi savo rezultatyviausių sezono žaidėjų. Ir tų įvarčių kol kas nėra tiek daug šiandien. Per abi komandas 3. Nors šiaip minėjau, Brooklynas vidutiniškai muša po beveik 5. VIP komanda muša po kiek daugiau nei 4. Vidutiniškai per kiekvieną susitikimą futsalo lygoje. Derendevas sugrįžo į vartus ten Vyraitis. Kažkiek galbūt situacija degė, kuomet buvo prarastas kamuolys, bet viskas baigėsi gerai. Jis įleidžia šią kovą ir nieko ten blogo neįžvelgia. Aš kalbėjau apie tai, kad gruodžio mėnesį šiek tiek mažiau rungtynių sužais komandos, bet na, tai labiau kalbant apie A lygą. Kaip žinia, startuos taurės turnyras ir burtai lėmė, jog taurės 8-finalyje Vilkaviškio Brooklynas sutiks senus gerus pažįstamus Gargždų pramogų salės futbolininkus. Čia raminamos aistros. Kai kurie žiūrovai taip pat turi aštrę savo nuomonę. Mažeikiams burtai lėmė, jog taurės
aštuntfinalyje teks žaisti su Kėdainių komanda. Lengva taip pat ten tikrai nebus. Ir toliau nesikeičia rezultatas, kuris buvo užfiksuotas po pirmo kėlinio. Šis kėlinys priartėjo prie savo pusiaukelės. Perimtas kamuolys Mindaugas Kasparas, bet neilgai trukus tą kamuolį susigražina savo svečiai Derendejevas. Klaidino vieną varžovą, bet šalia iškart pasirodė kitas. Tai neleido išsaugoti kamuolio VIP komandai. Derendejevas šiek tiek stumteli savo varžovą ir tai aišku nepatinka čia visiems susirinkusiems žiūrovams. Juolab dar ir švilpuko jokio nebuvo. Tiesiog svečiams atiteko kamuolys ir dabar jau Jukno. Toks jo bandymas ir kamuolys vartose 3-1. Mažeikių komanda ilgą laiką gynusi savo vartus ir atsilaikiusi per sužaistą kėlinio laiką. Dabar surado savo galimybę ir triumfuoja VIP'as. Dar kartelį Jukno prieš Rodygo. Stebime, kuomgi baigėsi ši situacija. Pavelas Malkovas atsidūrė ten atakos smaigalyje ir kamuolys vartose. VIP komanda pirmauja dviem įvarčiais, 3-1. Laiko dar aišku labai daug ir dabar Bruklinas iškart muša atsakomų įvartį ir pasikuria visas Vilkaviškis. Artūras Pečiulis pelno ir savo įvartį ir smagumai prasideda būtent kėlinio viduryje. Dar kartelį Čibirka, jo perdavimas. Artūras nesugadina to perdavimo ir Bruklinas pelno savo antrą įvartį. Trys įvarčiai iš viso per abi komandas per maždaug 3/4 šių rungtynių laiko ir du įvarčiai per praktiškai minutę. Tada status quo atstatytas į tą situaciją, kuri buvo po pirmo kelnio. Smalkovas, Geraitis. Kamuolys atsidūrė tarp jo kojų. Rodrygo prieš Derendejevą. Na, ten anksčiau, kuomet mažai kaip pelnė įvartį. Smulkovas panašu, kad tą padarė. Tai jau buvo pirmas įvartis ir Pavelas tapo 10-uoju Mažeikių komandos žaidėjų, kuriam pavyko šį sezoną pasižymėti bent sykį. Iki tol Mažeikiams įvarčius mušė 9 skirtingi žaidėjai. Vienas įvartis buvo, kuomet varžovai patys savo įsimušė. Bruklino komandoje ir toliau lieka taip pat 9 skirtingi žaidėjai, kurie yra pasižymėję šiame sezone. Adamas Juraitis susitvarko galiausiai su Jukno ir nesuteikia šiam galimybės bandyti pataikyti, smūgiuojant iš pusės aikštės į tuščius vartus. Vėlgi klysta svečiai.
Bruklino komandai galimybę. Ir ta galimybė yra prarasta. Vėlgi teks grįžti į gynybą. VIP komanda ir toliau. Kol kas kontroliuoja šias rungtynes, kalbant apie persvarą. Teko šiek tiek atsilikinėti, bet tai buvo jau pakankamai senokai. Dabar jau pakankamai ilgą laiką komanda yra priekyje. Tai yra nuo pirmo kelnio pabaigos. Kuomet išsiveržė į priekį Mažeikiai. Vėlgi skėšioje Francisco ir tą matome šiandien jau ne pirmą kartą. Lebedevas prie kamuolio. Čia yra Audrius Brokas. Klysta vėlgi Lebedevas. Pakankamai grubi klaida. Nuo tokių klaidų matėme ir Bruklino komandos žaidime ir ypatingai pirmajame kelinė tų klaidų buvo pakankamai nemažai. Antrajame galbūt tokių klaidelio dažniau pasitaiko, jau kalbant apie Mažeikių komandos žaidimą. Apsigina šiuo metu septintoje turnyro lentelės vietoje esantis Mažeikiai. Už jų yra Radviliškis, Hegelman ir Vilkai. Kiek mažiau nei 8 minutės lieka iki šių rungtynių pabaigos. Tadas Markevičius, Nebilevičius atgal Tadui. Stankevičius į priekį ir Vyraitis dabar jau pradeda Vilkaviškio komandos ataką. Kasparas, Brokas. Prieš jį Markevičius, Broko bandymas. Norėtų jo kamuolys išliktų jo komandai, bet panašu, kad niekas nelietė to kamuolio. Kevičius. Ten jau yra Audrius Brokas. Na, daug tokios bekompromisės kovos kiekviename aikštės centimetre. Niekas nenori nusileisti. Ir tarp šių dviejų komandų, na, iš tikrųjų jau tas pirmas turas įžiebė tam tikrą ugnelę. Čia Artur Jukno siunčia linkėjimus ir jo dar vienas sėkmingas epizodas. 4-2 tampo rezultatas būtent po šio epizodo. Jukno pabėga vienas praktiškai prieš vartininką ir šį kart jau susitvarko su Adamu. Dabar ir iš Derendevo sulaukė padėkų Jukno. Iki šiandien buvo du įvarčiai. Šiandien du kart pasižymėjo ir dar prie trečio įvarčio taip pat sudalyvavo Artur. Keturi, du, vėl du įvarčiai skiria komandas. Taip jau vieną kartą šiandien buvo, bet tada ta persvara, kuri buvo du įvarčiai, laikėsi labai neilgai. Bruklino jų laiko dar yra, bet na, kuomet komanda skiria du įvarčiai, jau yra šiek tiek sudėtingiau. Įveido patako Tadas Markevičius. Žaidybinis epizodas ir atsiprašo dabar Tadas, atrodo, savo varžovo. Dar kartelį. Na taip, čia tiesiog bandydamas perimti kamuolį, Markevičius šiek tiek kepštelėjo oponentui.
O dabar turime pertraukėlę, kurios prašo Bruklinas. Laiko dar yra, bet Bruklinas ilgai laukti negali, jeigu nori dar šiandien bandyti kabintis į šias rungtynes ir iš jų pasimti bent vieną tašką. Dabar su skrajojančių vartininkų žais Bruklinas su Francisco. Rizika. Ir tų įvarčių, manau, kad šiandien dar tikrai sulauksime. Rodrigo. Karpavičius. Na, matosi, kad tikrai šiandien ne viskas pavyksta Bruklinui iš tos žaidėjų kūno kalbos. Po nelabai pasisekusių epizodų tiešiamai rankomis. Rodrigo prieš tai taip pat toks nusivylęs buvo ir tą aiškiai parodė. Dabar būtent jis vėl su kamuliu, jo bandymas. Kamuolys pataiko į varžovą ir Bruklinas apeliuoja, jog tai buvo žaidimas ranka. Ir panašu, kad teisėjai pritarė tam. Dar kartelį stebime šią situaciją. Įdomus epizodas, su kuriuo Mažeikių komandos žaidėjai nenorėtų sutikti. Bet tenka tiesiog atsitraukti ir tam pačiam Edgarui Stankevičiui. Galimybė vėl šeimininkams. 3-3 pagal pražangas. Mulkovas, Stankevičius, Derendevos ir, aišku, dar Karolis Širba bando apsaugoti savo komandos vartus ir kamuolys į tuos vartus neskrėjo. Smūgis nesėkmingas. Maždaug vieną minutę prabėgo po tos pertraukėlės, po kurios Bruklinas rizikuoja, žaidžia be vartininko. Ir žaidžia nesėkmingai. Klaida, kuri, aišku, vėlgi kainuoja nuo pirmiausia laiko. Tai tokie nurodymai ir tokios emocijos. Matomas Vyraitis operatyviai keliauja link komandos atsarginių žaidėjų. Kol kas rezultatas laikosi nepakitęs, 4-2 pirmauja Mažeikiai. Audrius Brokas lysdėlį šiek tiek kūpno ten šalia aikštelės vidurio, bet viskas gerai. Francisco.
prieš jį Smolkovas. Audrius Brokas prieš jį Jukno. Ir Karpavičius ten krašte. Deividas Karpavičius. Jo bandymas, Karolis Čirba jau reagavo į tą smūgį. Rodrigo norėtų, jog greičiau tiesiog būtų gražinamas kamuolys. Ir na, vėl matysime Bruklino ataką. Kol kas sėkmingai gynyboje laikosi VIP komanda ir koks užsivedęs vėl buvo Karolis, džiaugiasi sėkmingų Derendiajevo darbų. VIP'as jaučia, jog šiandien galima iškovoti čia tris taškus, tikrąją to žodžio prasme iškovoti. Tie trys taškai labai pagelbėtų Mažeikiams turnyro lentelėje, kur, kaip ir minėjau, bent jau šią akimirką būtų galima palipėti iki penktos vietos. Aišku, pramogos rytoj galėtų susigražinti tą savo penktą vietą sėkmingų jiems rungtynių atveju. Karpavičius vėl ten Derendiajevas. Blokuoja tą varžovo bandymą, vėliau atitveria oponentą. Ir tai leidžia pasimti kamuolį vartininkui. Smolkovas. Sinkevičius. Derendiajevas. Perėmas į polimą. Jukno. Niekur neskuba. Vienas geriausių šių rungtynių dalyvių. Niekur neskuba ir jo komandos draugai dabar kūrentis progą, kuri baigėsi tuom jo kamuolys prarastas. Laikas tiksi ir jo lieka kiek mažiau nei 3 minutės. Štai toks bandymas ir Karolis Širba ten siuntė kamuolį į priešingo aikštės pusę esančius vartus. Mažeikiai kamuolį išsaugo, nes kažkas iš Bruklino komandos jį lietė. Jukno. Jungiamas ir kapitonas. Markevičius. Galiausiai kamuolį prarado, bet Mažeikiai vėlgi pastaruoju metu sėkmingai stabdė visus varžovų išpolius ir patys turėjo galimybę kurį laiką būti su kamuoliu ir taip tiesiog artinti šias rungtynes prie pabaigos. Kevičiaus ir Broko dvikova. Ir Audrius gauna geltono kortelę čia jau už reakciją po to epizodo. Dar viena geltono kortelė būtent šiam žaidėjui. Šioms rungtynėms artėjant prie pabaigos. Kamuolį perima. Dabar nori savo palankaus švilpuko ir jį gauna. Ketvirta pražanga Bruklinui, mažiau nei 2 minutės. Audrius Brokas sodinamas ant suolo, šiek tiek reikia galbūt ir atvėsti. Na, čia palaukime, kol bus baigtas šis pašnekesys. Thank you.
Dernidevas atgal vartininkui. Panašu, kad Bruklino nelaimėtų rungtynių serija ir toliau tęsis. Nepaisant to, jog naujas mėnesis, bet tai, kas buvo lapkritį, na, buvo neatsitiktinumai. Bruklinas yra nelaimėjęs keturių rungtynių iš eilės ir šiandien panašu, kad bus penktas kartas, nebent kosminę rungtynių pabaigą sužaisti šeimininkai. Dabar yra galimybė mušti trečią įvartį. Artūras Pečiulis ten buvo šalia vartų. Aišku, Bruklinas kovoja ir bando iš visų jėgų bent jau sumažinti atsilikimą. Tiesa, Vipas šiandien žaidžia tikrai solidžiai. Nesėkmingas perdamas ir aišku, na, tokios klaidos mažina visus Bruklino šansus bent jau ir intrigą atkurti šiose rungtynėse. Dabar šioje dvikovoje pertraukėlę pasinaudoja jie šiandien pirmą kartą ir šių rungtynių svečiai. Mažeikių komanda yra arti to, jog atsirevanšuotų Vilkaviškio komandai už pralaimėjimą rugsėjo 24-ąją pirmo turo rungtynėse. Triumfuoja Juchno ir na tokie sėkmingi epizodai užveda komanda šiandien ne pirmas įki. Juchno netgi kartais atrodo labiau džiaugiasi sėkmingais epizodais, kuomet komanda apsigina arba kažkur kitur sėkmingai sužaidžia negu pelnytais įvarčiais. Laiko lieka labai mažai, tai yra kiek daugiau nei pusę minutės. Ir komandas skiria du įvarčiai. Rodrigo. Galimybė bent jau trečią įvartį pelnyti Vilkaviškio komandai, bet ta galimybė ir vėl lieka neišnaudota. 10 sekundžių ir 3 dešimtosios lieka iki šių rungtynių pabaigos. Toks bandymas čia galva. Mindaugas Kasparas dar patikrino Karolio budrumą. Budrus komandos kapitonas visų šių rungtynių metu. Sėkmingai dirbęs, aišku, du praleisti įvarčiai, bet daug kartų gelbėjo savo komandą Karolis. Ir galės pasidžiaugti puikių komandos pasirodymų bei antrą pergalę iš eilės. Dar ir pats turi galimybę pelnyti į vartį vartininkas, kovojo jau su laiku, jis įbaigėsi ir Mažeikių VIP komandą galima pasveikinti su pergale 4-2. Jie šiose rungtynėse įrodo savo pranašumą prieš Vilkaviškio Brukliną. Kągi, tikrai įdomios inirtingos rungtynės, kuriuose Bruklinas pirmavo pirmajame kelinėje 1-0. Vėliau Mažeikiai įmušė du įvarčius, laimėjo pirmą kelinį 2-1. Antrą kelinį jie taip pat laimėjo identiškų rezultatų.
antrajame kelinyje. Tiesa, jau Vipas mušė pirmas, pirmavo 3-1, tada Bruklinas neilgai trukus patys pasižymėjo antrą kartą ir buvo 2-3, bet, sakyčiau, vienas geriausio, galbūt net ir geriausio šių rungtynių žaidėjas Artur Jukno pasižymėjo dar kartelį, pelnė ketvirtą savo komandos įvartį, tada Mažeikių komanda. Iškovojo ketvirtąją pergalę, 13 taškų jų sąskaitoje per 9 sužaistas rungtynes. Na ir po šios pergalės jie bent jau dabar kyla į 5 turnyro lentelės vietą ir tampa Vilkaviškio Bruklino kaimynais. Žvelgiant į lentelę, Bruklinas lieka su 14 taškų, Bruklinas išliks ketvirtas, nepaisant to pralaimėjimo šiandien, bet rytoj Gargždų Pramogos gali dar Bruklina šiek tiek nuleisti žemiau, tuo pačiu nuleisti ir Mažeikių komandą, jeigu savo rungtynes Gargždai laimės. Na, bet tai jau rytojus reikalai. O šiandien su jumis buvęs ir komentavęs šias rungtynes Dainių Černauskas. Atsisveikinu iki kitų kartų. Sekite ir toliau salės futbolo čempionato rungtynes. Aišku, dar kartelį pasidžiaukime tuom, jog 2026 metais atkeliaus vėlgi aukščiausio lygio salės futbolos į Lietuvą, kuomet vyks ir Europos čempionatas, kartu ne tik, aišku, pas mus, bet ir Rygoje, Latvijoje. Kągi, viskas, šiandien tiek, atsisveikinu iki kitų kartų ir gero jums vakaro. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Rūpintis jumis mums taip įprasta, kaip jums užsimti kasdienę veiklą. Esame pasirengę jūs išklausyti ir suteikti aukšto lygio paslaugas. Antėja – svarbiausia – suprasti. Vytis – daugiau nei herbas. Nors visi matome tą patį simbolį, kiekvienas jame išvelgiame skirtingus dalykus. Vieniems tai įkvėpimo šaltinis, kitiems nenuilstama kova už savo vertybės demonstruojantis simbolis. Laisvė, drąsa, noras ir atsidavimas. Viena rinktinė, visų mūsų rinktinė. Vienas vytis, visų mūsų vytis. Plačiaformatė skaitmeninė spauda ir kiti reklamos darbai. Tango Print. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Futbolo radijas Radio Centras. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. Vytautas po sporto, Vytautas po maisto, po gero vakarėlio irgi Vytautas, Vytautas, Vytautas. Atgau jėgos. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Stilingas,
Paslaptingas, žaismingas, patikimas, išmanus. Stiklita. Viskas, kas telpa žodyje stiklas. Lažybos, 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 OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Radijas Radio Centras.